Starter viskas. O tai gal galima čia šiandien palaukiam? Ne, subtradicinė šiaip. Pakelkit ilgas, na, tai. Algas padel. Keliam algas, kiek. Mes norim bulvių. Kokios snapai kainos. Viskas out! Haris Markoteris. Aš esu lygis. Haris Markoteris. Reik prie manęs, Kuris iš jūsų? Reik prie manęs. Kuris iš jūsų? Viskas, jeigu pasirašau išėjimo dokumentą. Ai, ateikščiau. Reik prie manęs. Mes už tradicinę šeimą. Paleiskit žmogų. Atėkiušėksim prie durų, blėt. Čia žmonės, ką suprantu, tiesiog. Priešikam visi maišelius ir padedam padengtus prie PD. Sėska, rašyk pareiškimą, kad išeini. Sėska, Sėska,
CSKA out! CSKA out! Visi protestuotojai gražiai išeinat į lauką, prašom. Atsitraukit visi, kur esat laukia nuo durų. Visi nuo durų laukiniai atsitraukit. Lauka, visi. Merkas, kur tavo bronkio? Čia bus atsitikta tokiu programu. You okay, Annie? Thanks, Al! Okay. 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 Ok
Normal, normal. Сетка аут. Сетка спирта. Сетка спирта. Шальном сетка испрай. Сетка аут. Чего сетка посарался документов кейсейна? Сетка аут. Сетка спирта. Ой, кура тут проводим. Не, man toj sudėktas, čia granatėlė. Davai jauti, varyk, kokį vieną. Kitą. Granatytės kaip reikėtų vaikį brytę, kaip granatytę, davai. Sėska, out. Sėska, out. Reik, sėska, out. Sėska, out. Sėska, out. Sėska, out. Gal kažkų turi, žinai. Pareigūnai, jūsų elgesys priklauso nuo jūsų direktorių. Pagarbos civiliam, dėl to mes norim, kad sėska dinktų. Čia gal ir jūs būsit ir bet kas geresni žmonės. Tai žmogus ir naifina direktoriaus kūrų ir visą protamą. Viską padaro. Nežino direktoriaus vardą ir čia mums kas padaro. Direktorių mes žinom. Taip gerai, pričiantis, nesėska duchas! Mušo mentus. Nieko nematau išvėti. Pričiantis, au! Ar du mėnesius? Buska? Anormalas? Buska? Buska? Kaip jis? Alo? Aš tikrai negirdžiu tavęs.
Man reikia, kad nerka patraukti automobilio, negaliu, bla. Alo? Alo, paleidžiat, nepaleidžiat. Tu, kur garažą man pasitraukšiu bambalduoti. Nesuimas pristabdžiavimo. Gerai, yra. Zaibė suka baudą išrašę. Eks išrašę. Pohai, nuėjau su pareigūno apsikabinau. Pohai, štokia. Tai nėra kad dar nardo? Štokia išrašę. Jo, dar jau stardą jį. Nu taip, nes jisai tipo iniciatorius. Jo. Alio, o galima įgūrėti? Alio, pareigūnas, atrakėk norų radžiai. Sorry, negaliu niekaip atrakinti. Dėl ko? Alio, ką? Alio, galėtų sukastas kamengas iš tavęs? Jeigu įsivaizduok. Alo. Greičio radaras, ar važiuoji su skolinta mašina virš į greitį ir už tave užfiksuoja greičio kamerą. Kam balda eina? Mašino savininkas. Jo, turiu kasetą važiuoju. Larūzė, reikia ištraukti džembą. Lara, mes ateinam tavęs gelbėti. Duokit mes su Lara ir visiems. Tai pala dabar atitą kažką. Bėgam visi į teritoriją, bėgam. Jie dar sako perasės. Kuras kažkas. Advokatą dabar ir čia. Alo? Alo? Čia jūs nepagalbėjate, kad manelė visai būtų. Jėtas, jūs. Jėtas, jūs. Jėtas, jūs. Jėtas, jūs. Jėtas, jūs. Jėtas, jūs. Čia matysiu, kaip su tavim elgesi. Vykai. Remi. Čia duoju primėtą. Jo, Remi. Čia rašau panelį vidalę. Į kalėjimą taip pat. O galima aš kas tai užsilinkiu mūsų žodžiu. Ko kalėjimą? Galios? Nori patraukti. Nu va ir supakavo. Kas taip elgesi? Tik tikri šunys, atsiprašau. Aš tai net nežinau, ką čia pakastavo. Aš ją prižiūriu, mane kamerą išdarė. Nu va, tu supratau. Aš vos nuo tų dujų neužsimenu. Jo, užsimenu. Ko iš mėdės reikia? Simona užsilenkė, Simona. Rūjus. Čia žmonės. Negis. Nu, žmonės. Čia žmonės. Negis apai. Už ką jūs surakinat iš viso tos asmenys, kad protestuoja? Melki suvalgyti. Nieko jum nedaro, net suprantu, pareigūnai gali viską. Tai čia vyksta va čia. Jie poškia baudą pasilenkė. Žuba. Nieko nematau, nematau. Aš čia daru šį blėt, kažkoks plaukas ir prisidėti. Karočia, reikia... Naktų sienas greus. Kita, kad su bombom pasirodys. Taip, tai va, žiek tiesiai per kamerą. Opa!
Va, stovim prie vartų. Aš jos nematau tave, tai matau, tai matau. Jinai už manęs. Jinai už manęs, tiesi. Va. Koks tu varas smurti? Aš negirdžiu jūsų, aš čia per visų staugimą. Aš tai nieko nematau ir nematau, bet tau, bet tai nieko nesu. Pareigūnai, jūs galite atsakyti iš viso, kodėl jūs panaudojate? Yra žmonių, kurie dar nesėdi. Paleidžiu čia į vardį. Visi draugus ir gerą duomų išaudo. Suplėkia mano žučių. Kas ką pradėjo ir mirė? Ar jūs žinot už ką nors tą merginą sulaik esat? Jūs ją nutadinot iš niekur nieko. Nu, nutadinat? Paskui pasakiau negražų žodį ir su jiem nusmakėjau. Koks tu streikas? Dėl ko iš mūsų tiek pagėžos gauna, dėl to, kad jūs neadekvačiai elgėtis ir jūs to nesuprantat, nepripažįstat, supraskite, ką darot, civiliai irgi turi teisę. Kur mes suprantat, jūs blemba suprasčiau, kad čia šiltnamis būtų, bet pasirodo ne. Dar sveika padaryti. Jo. Dar naikas, va ten prie vandens. Nežinai, ne, bet kažkas, aš žinau. Tai arba tu prisipažink, kad ten tavo hatą yra tos mažinės valdą, čia. Tavo hatą, tavo hatą, sakė. Hehe, mentui. Neik, kurva, man iš akių, kad nematyčiau. Gerai. Taip, pams, kodėl nesimokės. Jis čia vapšinti, za nieko, nieko. Nu, tai nesdirbu, dirbu, sunkiai čia stės, čia pinigų nėra. O čia ilgai aš stovėsiu ore. Nėra pinigų. Ne ore. Mentas, neik, nakui, iš akių. Agurkas, nakui. Kuris dabar sakė? Man reikia valgyti žmonės, man reikia į tualetą. Pizdink daržą atgal. Kur jūsų daržininkas, bet prižiūrėjote daržą? Suprant, kad neužtenka pasakyti, Olio, kad jis yra nuomas. Agurkas, pizdink daržą atgal. Neteisėtas žmogaus laisvės suvaržymas. Žinot, koks kodeksas yra? Jie nieko nežino, maklaudai panašu, kad jie nieko nežino, klamba, kumys, za nieko, tazina žmonės, kam tazeris skirtas. Jie žino, kaip suimti ir trakyčias. Kam, kai nesuvaldo žmogaus stovinti šaltom rankom šal tazerį, jūs daunai, kurva. Račiu keturis mentus jau užtenka šmonės. Daugiau jie nieko nesupranta. Nieko tokio, susitiksim teisme, kurmi, kas jį daro, nesuprantu. Sirado, blemba, galvojate, kur dinko, saugoti, padėti, ginti. Tik suvažyti ir žmonių laisvę tesugeba. Į daržą grįžta agurkas. Slėpkite tas pasauptis lapais. Nesirodykit, nelįskit į kiemus. Ar aš čia dūkšą girdžiu? O tai nuo kada... Skautu čia tyliai kalbėti, kur labai jai? Nuo kada negalima įvykti padėti? Jie užmušė mamai mūną. Nuo kada... Raktus yra tik kūnų. Aš šitą sakėjau, seniai. Smagaliau galėsiu pavalgyti. Aš šitą nesakiau. Gerai, kur parašta, kad negalima protestuota girdžiu. Tai aš nešoviu. Remšis kelią, o neprotestuoja. Dėkui jums labai, kad sakėjau. Jūs pirmi pradėjot mėtyt visokias granatas. Pavalgiu užtrakintą, bet... Jūsų ėmė klaroti į neipotį iš mane, iškėlus rankas į viršų. Labai jums dėkui, pareigūnas. Nuo stovo, nutazino žmogus ir iškart suėmė. Ir ėjo čia, aš beldžiausi kokį 5 minutes, kad mane įleisė. Reikia pavalgyti. Sakau, už ką suėmėt mano panelę ir taip toliau. Jie taip paskirtas. Man reikia tolėtą, man reikia tolėtą. Žiek. Sakau, jūs durni ar kas, tada jau jis priėmė kaip įžeidimą, tada atėjo ir mane surakino ir mane nuvedė į kamerą. Už ką, už tai, kad bandau išreiškyti, už ką nutazino mano panelę, baigtų juokus. Nes pareigūnai klauso. Nu, Madeira paimsi? Nerka, blėt. Pareigūnai, kur tu esi, blėt? Aš esu prie padu. Paimtėkime atvažiak. Už parankės.
bet priklauso. Ilgai jūs jį tardysite čia. Tu viskas buvo paaiškinta, viskas aiškiai, aš nežinau, ko tu vaidini. Čia kokį dvam lavonų guli. Ką, šitas aš ne, aš žinau, kad tu man gerai. Aš esu prie įvažiavimo. Prie įvažiavimo? Jūs tavęs galvoju, tikrai ne. Rakint, mano vyra rakini rakini ir mane Aš nežinau, už ką tu čia atsistojai, bet tu labai garsiai išneki, todėl aš tave paleisiu. Aš irgi nesuprantau dėl ko už ką manęs rakino, bet man patiko. O, ir mane paleidžiu. Aš prašau palik mane su mano vyru, kad neturi nieko. Ko tu šukau? Baigti, alo? Taip, ta pačia, jie kažkas kūrė. Kokiais dar žodžiais? Vyru, nesveikė jie. Opa. Opa. Advokatoras, jūs laikas? Aš nelaisvas, man bando prirašyti žodžius. Gerai, kad apdraužiu. Man bando prirašyti visokį pasąmonę. Trys mašinos praga. Jo, karoči, reiks teismą. Dar ketvirtą motrūdį. Jo, teismas, viskas, kurva. Teismas. Zajavas, rašom. Rašom, visi zajavai. Ne, reikia nėra kas tavo. Mes sėdėm kamerai išsišamus. Kamerai, kas tu dokumentą sukurtum? Mane irgi, jo. Aš visokiai žodžiai vadinu, jūs palikit mane su mano vyru ir visiek mane paleikinę. Tai... Tu debilai, blėt, agurkai prakeikinę. Galba jobai, sušaudė tokius. Eik, aš tai atsikariu pilną lavoną. Mirka, reikėjo granatų atsinešti. Tai mes ten 5 metus užlenkiu. Nu negalima, kalėseri. Tad dar blogiau būtų tuve. Po, firkyra, sušaudė išvažiuoju. Aš šalinkit nuo policijos departamento, aš jūs labai gražiai prašau, ačiū. Ne, aš negaliu. Aš negaliu. Mano galva sudegtų. Ai, palauk. O čia taksi, alo. Aro, čia tu? Taksi, kino, eikite tavai. Įsivaizduoji, mintas ant tiek agresyvus, kad bėgau nachui. Iš banano piso per... O kažkas progo zaibys. Jo, grįžtis praginėja. Bet čia easy, fair.